pradėsim darbus. Tokie tai darbelė. Tai pasikeisim, čia jaučiu, nežinau, žiūrėsiu, ką galėsiu prisiderinti žarnuoką. Pasikeisiu kranelį, nes čia toks man nejasnas. Įsileidau benziną čia. Nemaža buvo palikta. Tai žiūrėsim, ką čia galėsim padaryti. Dėsim karburatorių, perrinktą naują. Ir galbūt jeigu kažko naują dar padarysim, arba nieko nedarysim, žiūrėsim tada. Tai dėsim naują dar filtrelį, va. Turiu čia tokį seną, tas sensans jau. Nežinau, ar praeitą metą buvau keitęs ar dėjęs iš vis, nes lyg ir nebuvo, net neįsivaizduoju dabar. Šiandien kaip tik gavau partiją naujų filtriukų, tai pasižiūrėsim, kas čia gero gausias iš viso to. Tai vat, tai bandom imtis darbų, žiūrėsim. Jo, čia tas sens mano kranelis. Čia iš pradžių aš galvojau, kad čia koks nors tai sens žarnoks paliks užmauts ir, atpjauts. Taip iš arti nepažiūrėjau. Pradėjau pjaustyti su geležtiniu. Žiūriu, kad čia yra toks kranelis. Galvoju, reikia dėl to ir keisti tada. Taip tai dar, viskas tvarko balso. Negal sakyti nieko. Nieko dabar pakeisim. Teka šildyti su fenu. Tokį grybuką turiu. Ką žinau, teiktas naudojus, tai man pusiau apynaujis, tik kad nudrenkts atrodo nuo stovėjimo. Tai vienu žodžiu. Miškom naują kraniuk. Toks tos ir paieškas. Ateini ir pasijėm. Čia tokių iš kiniečių. Pasiėmiau. Iš tikrųjų biškį padaresnį, vien dėl to, kad kantelius briaunelis tortas žarnuokau. Tai vat, tokelis. Kranelis biškį padaresnis, į chomutukų tokių buvo. Va. Ir svarbiausia nesumaišyti kryptėjais dedant. Pabandysiu čia, ką pasakyti, filmuoti, gal nežinau. Kažkap čia gal pavyks ar nepavyks. Užsividam chamutą. Šitau galvoju žarnuoką, žiekant mata į per didelis chamutėlis. O uždėti mustas irgi reiks šildyti. Pabandom pasišildyti biškelį. Nes nešėldžius neuždės konkrečiai, nes tas žarnoks į kažkoks vos ne plastik pagrindų. Yra, užtenka, kol dar šilts. Opa. Pastatom reikiamą kryptimį. Vietoje. Matysim, kaip čia gausis. Va šitas tokių filtrelių irgi gavau. Kinietiškų. Visai tokie šaunus. Va irgi krypčiai pažymėta. 10 vienetuk ten labai nedaug tas kainavo iš tikrųjų. Tai
sakau, ko nepabandžius iš tikrųjų. Pasivezėsim. Šitą užsijungiau žarnoką pratesimą. Pabandysim filtrą užmesti. Pasižiūrėsim. Nekau tas įskir, iš tikrųjų, tik čia ilgesnį galiuką tuo, mažesnį dydžiaus. Oi, kur aš čia filmauju, vienu žodžiu yra, viskas gera. Tik tas reiks čia, man rods, nusipjautų proplatėjim, nes šitas va maunas, kaip į kiber, krent, kaip į viedrą. Galims daikts, gal reikės kažko tai čia ar su zateške, užtrauktuku galbūt, užtraukti arba su vėlutį užsukti gražiai. Reikėtų pasižiūrėti, gal geriau tada aplama į ateitį, didesnį diametrą tokių, arba žarnokus mažesnį diametrą. Ir viskas. Daugiau čia nieko nepriburys, kažko stebuklų. Tai va, paėmam, nupjaunam. Opa. Čia įsilikonin žarnoks matoma, kur ta kryptis mūsų. Va. Oi, čia visai puikiai gausias. Svarbiausia, nesulūžtų da. Va. Iki pat gal damoviau. Viskas yra all good. Na, čia iki karburatoriaus. Čia irgi reikia šmisliai paimti, galelius nusitrumpinti. O iš pradžių reikia jau kaip ir atsinešti karburatorių. Tai į šalį, čia man tarpinėlį. Įsirvim, dirbinau dar praeitą metą, bet ne kažkas biršanos. Reiktų pasiveizėti naują. Nešamės karbiką, susirandam, kur pasidėjom. Paskutinį momentą. Kaip sakant, šiandien bus tiesos akimirka. Čia viskas gerai gavos, ne. Bet aš galvoju, kad čia viskas gerai bus. Nėra čia kam blogiau būti. Tai va. Dedam, veizam, kas čia gausis ar nesigaus. Čia tas gals vis lieka su tarpinė. Tai viskas įtvarko. Daug galvos sukt nereiks. O čia grina oro filtras dedas, ta būtent tarpinimą, kurį daryta. Vat. Так, pavargus, šiek tiek pakoregauju. Čia tarp varžtų baisiai daug neprikoregavusi. Bet vis tiek geriau negu nieko. Čia biškį tokį liūdnesnį veitą, komplikuotą. Veitą, kad yra sudėtinga prisokti, sakykime, to šitą varžtą. Ir prie jiems toks, nekažikoks, nes labai jau skipą su atsuktuvu prie turi, vien dėl kūro paėmimo angos. Tai, kaip sakant, tenka taikstytis. Tai va iškart reikia užsimauti žarnoką. Paveizėkiam, reikia nusipūsti ant žarnoką. Žiūriu, kad mums čia toks nešvarus. Nebūtų visokį brūdą. Tada užsimaukė, manau. Teikia į kem. Nuo to priklauso ir sandaroms. Tai va. Dabar kam tos tarp, tos sklendis, traukės tos visas susikabant.
Net neatsimenu. Tas čia lygiai ir buvo. Ir man rodos daugiau nieko nebuvo, ne? Čia pats uosas. Mūsų tas tinas nuveizėsim, nebūsim pataiktai, dėsim iš naujo. Nebeatsimenu, kaip sakyti, senė bebuvau, senė jau buvo vardyts, tai dėl to tenka sudėtingas būdas ir prisiminti. Nieko nepadarysi. Dabar pats šudiniausi veita. Su priėjimu. Nedėkinga iš tikrųjų. Da blogiausia dalis, kad į čia amerikietiški sriegia, tai da sudėtingiau. Sakykime, nutraukus varžtą ir panašiai, tai ten jau gauni haltūryti. Didesnį sriegį, tai čia jau tik sriegti begai. Ekti nafik, oi čia nesąmonė. Sudėtingai. Kaip aš čia įsukis buvau, nes aš jau praeit metį jame užšalinau. Gal čia reikia biškį paleisti. Vo. Biškį reikia daug nukrypti į apačią visam karburatorių. Tada įtiktas galimybė normaliau prisisukti. Taip, va. Labai lieva. Čia kaip alternatyvų išsigelbėjimas būtų iš tikrųjų persiriekti sriegį. Kažkokį normalesnį, artimiausią visam tam ir tada galbūt būtų galim pritaikyti šešiakampį varžčiuką, kokį nors M6 jaučiu. Tada labai palankę galėtum su šešiakampiu, su ta galvutė grina, kuri yra šešiakampių raktų, dažniausiai būtų apvals kamuliuks. Tada jo, čia ta visa patogia gautos. Bet kadangi mylint padangį, dabar čia reikia patsosą įnerti. O patsoso aš esu čia jau keitęs varžtus, sriegiau savo, čia jaučiu, dabar galvoju M4 varžčiuką sudėti. Sriegiau naujas, tiesiog persriegiau su sriegikliu. Nes tai varžta tokie debiliški, aš net nežinau, galvoju dabar, minusinė, minusų buvo sukami. Tai iš vis galvoju, iš kur aš tokį smulkę tvijuorikį gausiu. Dažniausia minusinė persisuk. Dar metalinė varžta yra nekurozijas gavę, tai tiesiog ant žemės nukrito. Pasiėmiau nuo žemės. Tai vienu žodžiu. Į vėl. Blemba, kad nesisek čia. Žiauri veita. Susisukau iš karto būdu. Čia palio vaiką reikia pataikyti. Da tas trosas taip įrikištas. Antitempimą grina. Čia net ir trosų negalėtų pavadinti. Grina yra toks metalinį, tarsi viela, pleininį vielą, va. Kuriuom sunkiai. Jį nelanksti, standi, sunku ir judinti. Ką, kaip ir beveik viskas būtų. Čia daugiau nieko nėra.
Gazas reguliuojas. Mano tos lemsa šveizga čia. Raganė, kamera. Viskas tvarko, tai tęsiam toliau. Dėsim dabar filtruką, bet prieš dedant aš čia pagalvojau, reiktų pabandyti. Čia vienu žodžiu tarpinis būt nebuvo, dar iki man paėmant to traktoriuką dar skaitos, ką paėmėm, pasižiūrėjau čia visur visko, tai čia tarpinį nebuvo net. Ko aš sugalvojau, paimsiu aš su hermetiku silikoniniu čia tokiu. Vien žodžiu, baisiai nereklamaus aš, skaitos, dėsiu, sukibysiu. Suvatau, nes ansrelė man tarpinis net netur ir, sakykime, kad gautos toks tarsi vienas daiktas, čia aš jau nusireibalinau su nefrasu, tik vien tik antrą galą, o čia tauk tarpinė, kur yra, reiškias prie karburatoriaus, kur liesės, tai padarysiu taip irgi, prikibysiu daugmaž privatau šitas galą ir daugmaž paliksiu skaitos prie karburatoriaus, kad prisidėjus būtų sandaresnis reikalas. Noras visgi, kad tas variklis dar tarnautų nemaža ir plus tai gausiam sandarumą, filtraus orą normalią, ką priklauso ir bus tvarkelė. Tai vat bandom taip toliau daryti. Gal netur kur įpatoginti vesto prietais. To, sakau, prietais paprasčiausiai filtrą pačią. L-rings čia ir tas silikons, hermetics. Kvep grina kaip Victor Reigns, kur yra. Manau, daug kas žino. Ir kas žino, tas žino. Irgi pasiėmiau pabandyti, nes Victor Reigns, vien žodžiams, ten man gaunas, kad po, reiškia, kiek tai laiką naudoju, skaitus, panaudoju ir užsukti, nerek masišką, kol kas man pačiam didelės kiekės naudoti, ten kokiam tarpiniam mašinų galvutėm, užtų dangtelį uždedant. Čia aš kalbu apie senesnes mašinas, kurioms nusiraitų pastovę užtų dangtelį. Tarpinį vis tiek tenka pertepti su hermetiku. Kaip sakant, gaunas kas gaunas. Ir man gaunas tokia situacija, prisiminiau tiksliau, kad uždžiūnansa ten, sukeitie ir paskiau sekančiam rozauką rek paimti naudoti, tai yra tragedija. Nieko nebišiam panaudoti, nes ant jį su akmenyjas, ten kol išspaudi, kol kon, ir yra žiauri nesąmonė. Sakau, reik pabandyti kažką naują ir matysim, kas čia gausis. Kvep grina taip pat, kaip Victor Reigns, man, sakau, kas žin, tai žin, čia nedemonstraus aš, Galbūt kažkas pasakys, kam čia reik. Gal ir nereik, bet, aš mėgstu tvarkingą. Man patinka kruopščiai daryti. Aišku, tai laiką atim nemažam, bet aš kruopštum ir važiuoju.
Tai va. Ne raketų mokslas. Sakykime, aš čia sužaisiu su vatau dalyku, kad man čia sandare bus ir šiuo atveju sutvirties tą tarpinę gražią. Žiaurė čia šūdina aš esu pasidėjęs. Kaip sakant, labai nepatogiai man čia ir pademonstruoti. Nu va. Kur aš čia po šalį. Taip. Kas nefainė vėlgi, čia prasideda minusinis atvirks reikėjams, kurios nepasijėmiau dar. Va taip va. Žiauriai nepatogus reikalas. Varžtas tarsi linkęs būtų visas raitūzijas. Atrodo tarsi ištryškęs į hermetiks. Čia irgi baisiai daug tempt negalnas. Tuoj sutampys, sudraskys su tom plasmas. Gal sunkia matos ten. Nu, vien žodžiu, daug aš nebetemps. Čiučiut atleisina į vieną į kitą. Nu, kaip ir beveik. Dan, čia dar žarnuokals sukliaus reikia pajungti. Dabar jaunam. Svarbu atsargiai naudoti geležtinių peilių, nes gali greit pirštus kiaurus turėti. Nu, volia. Beveik galim manatkės rinktis ir viskas. Sakant, čia reikėtų gal tiek va. Kažką reiks prisitvirtinti. Žadėjau trumpinti žarnuoką, bet galvoju, ai tegu būn, nepamaišysans. Ten gera, kad pasisuktas angalys benzo kur paimti, reiškės. Angalį kap nori pagal patogiausią poziciją pasukti. Nesukel problemų. Gal ir gera. Užpilinėjom benziną ir žiūrim, kas dedas.
Kas geriausia, dar tą plūdį veikianti. Labai fainas reikaliuksas. Pusė bakas, album. Kai užplūda benzins. Nu, va, belieka akumuliatorių šitą prisiveršti. Svarbu neprisitrumpinti. Kaip sakant, nekokių patirčių turiu, blin. Traktorius beveik paruoštas kūrimo, tai įsimečiau akumuliatorių, tada pasijungiau papildomą krauties, nu, mažą ką. Vdrugunsa, čia bus be nusėdants, nes labai ilgai išstovėjai man, be krovimą. Pasirodo, buvau dar neužsukęs normalią čia apačios, žiūrėkit, dar drėkst. Baisiausia yra dabar, kad nenutraukčiau.